penktadienio uoga. You've seen it all before. We got no test for all aboard. Laba diena, laba diena. Taip jūs čia patekėte, čia žinių radijas ir penktadienio uoga. Aš Agnė Grigaliūnienė ir šiandien mes taip gražiai ir taip linksmai, žydint kaštonams ir žydint alyvoms, mes sveikinamės. Tuoj pasakysiu su kuo, jūs turbūt jau labai gerai atpažinote, o aš noriu pasakyti visą jo pilną gražų vardą. Mūsų studijoje šiandien mums jau dainuoja Jurgis Pranas Didžiulis Valencija. Teisingai. Tai mūsų mylimas atlikėjas, dainų ir muzikos autorius, prodiuseris, visuomenės veikėjas ir aktyvistas. Sugebėjau perskaityti tiek iš Wikipedia. Ir garbės konsulas Kolumbijos Lietuvoje. Tikrai? Jo. Kada tapai? Aš jau prieš gal 3-4 mėnesius, tai... Pamanykite, kur visi Facebook'o postai, kodėl aš neperskaičiau dar? Aš, mes dar darysim didelį balių ir pradėsime... aktyviau prominti Kolumbiją, duoti žmonėms daugiau sužinoti apie ją, kad nemanytų mūsų tautiečiai, kad Kolumbija yra vien Pablo Escobaras ir kokainas. Nes panašu, kad dabar taip mano, iš tikrųjų ypatingai paaiškėjusi jo sūnaus knygų, ar ne? Jo, aišku, istorija, ir tai vis tiek yra taip. Istorijos dalis, bet yra liūdniausia istorijos dalių. Tai aš vis tiek kaip garbės konsulas jaučiu pareigą jums papasakoti, kad Kolumbija yra fainesnė už tai. Tai. Klausyk, aš irgi šiandien gavau kvietimą į tokį, būti tokios labai gražaus projekto moterims ambasadorė, bet bijau dar, kad negaliu girtis garsiai, tai pasigirsiu vėliau ir padarysiu tai labai garsiai. Pasigirk. Klausyk, Jurgi, tavo rankose, tavo galvoj ir svarbiausia tavo širdyje visuomet gyveno muzika. Atsiprašau, kad mes iš karto tuinamės, reikalas tas, kad mes su Jurgi esam pažįstami bene 20 metų ir draugaujame ir šeimomis. Ir kartu džiaugiamės mūsų šeima ir vaikais ir viskuo, ką mes bedarytume, o kartais gal ir nelabai džiaugiamės, nes esame pridarę per tuos 20 metų visokių reikalų, jo. Ir gerų, ir negerų, ir tų, kur galima kalbėti garsiai, o kur ne, ir taip toliau. Agnė mano pirma draugė Lietuvoje. Netgi vienu momentu buvai mane įsivaikinus. Aš nenorėjau šito sakyti, bet taip. Jurgis Eika yra mano sūnus ir nebuvau, aš ir esu, niekas nuo to nepasikeitė. Gerai, šita, visų pirma, tai gal pradėkim nuo aktualijos. Mano laida ne visuomet yra tokia labai, reiškia, tik apie aktualijas, bet vis dėlto, kalbant apie muziką, na, negalime nepastebėti Eurovizijos renginio, kuris drebina Europą ir tikiu, kad pasaulį šią savaitę. Jau matėme 2 pusfinalius, rytoj žiūrėsime finalą, į kurį pakliuvo mūsų, aš kaip moteris labai džiaugiuosi, kad mūsų moteris, mūsų mergina ir mūsų atlikėja Ieva Zasimauskaitė. Tai gal pradėkim apie tą Euroviziją. Tu čia sėdi ne šiaip su, tu kelis kartus bent dalyvavai Eurovizijos atrankoje Lietuvoje. Ir vieną kartą jums puikiai pavyko abu kartus, nes vieną kartą beros baigėte antri, ar ne, su Welcome to Lithuania. O antrą kartą jūs laimėjote Lietuvoje atranką ir išvažiavote į didžiąją Euroviziją. Tai tu man pasakyk. Su Eurovizija yra toks reikalas kaip su tam tikrais populiariais žurnalais Lietuvoje. Niekas jų neskaito, bet tiražas jų leidimo yra didžiausias. Visi viską žino, kas ten parašyta ir visi apie tai aišku, kad turi nuomonę. Lygiai taip pat yra su tokiu pop kultūros atspindžiu ir Eurovizija, ar ne? Bet egzistuoja keletas nuomonių. Viena tokia, dabar vat, aš vis girdžiau ir tokia ganėtinai gaji, kad vis dėlto tai yra tokios baisios kažkokios paviršutiniškos kultūros, toks fasadinis renginys. Tu tam ruošėsi, tu ten buvai. Kas yra Eurovizija tau? Šiaip Eurovizija, aš manau, kad yra to, ko atlikėjas sugeba ją paversti.
Tai mums tai buvo, grubiai tariant, balius. Aš galiu pasakyti tūsas. Balius, tūsas, viską sakom. Jo, va, tūsas. Vat mums buvo tūsas. Mes turėjom progą važinėti visą Europą, susipažinti su žmonėmis, skleisti savo šitą dainą. Tai buvo viena gražiausių akimirkų. Yra daug žmonių, kur ateina kaip naftalininiai atlikėjai su kažkokiai piršta daina ir jie tiesiog tam tikra prasme žopčioje. Kaip marionetės. Kaip marionetės, žinai, nu nėra turinio ir jie privalo kažką dainuoti. Mes bent jau jautėm to paviršutiniškumo, to veidmainiškumo tenais labai. Jo, žinai, kur ateina žmonės, jo šypsosi prie fotografų, po to, ai, tu mum nerūpi. Tai man tas renginys iš tikrųjų yra, aš nežinau, realiai, ko sugebėsiu jo paversti. Yra labai daug, tarkim, aš gavau susipažinti su Ribaku tada, kai buvom Norvegijoje. Ar matei jų šių metų pasirodymo? Aš dar nemačiau jo šių metų pasirodymo, bet man keista, kad jis vėl ten dalyvauja, nes tada, kai mes susipažinom, jis sakė, kad Eurovizija jį padarė be galo nelaimingų. Nes kodėl? Jam ta I'm in love, kaip I'm in love with a fairy tale. Jam šita daina, tipo, jam nepatiko pačiam. Tai, tipo, kai jis turėjo tą dainuot ir jis virto šitų personažų, kuris biškį prieštaraujo jo esmei, tai jis buvo įkalintas Aleksandro Rybako Eurovizijos laimėtojo kailį. Tai supranti, ir labai dažnai būna atlikėjų, kurie ateina ir jie, tarkim, rokeriai arba daro kažko kitko ir jie ne savo sultis įverda. Gerai, žinai, aš kažkad, visų pirma, Lietuvoj, mes dar apie tai pakalbėsime šioje laidoje ne kartą ir įvairiais kampais, aš labai esu pavargusi nuo radikalizmo visų pusių, nes mūsuose labai trūksta iš viso diskusijos visame kame, ir lygiai taip pat mes esam pilni užtvinkę visą tokią kažkokią juodą negražią kritiką kitam. Nesvarbu, ką jis darytų. Pyktis. Mes ne visi gerai, bet yra tikrai daug pakankamai Lietuvoje piktų žmonių. Jo. Na ir kai kuomet Jeva išvažiavo, man asmeniškai ta daina patinka. Aha. Ir taip jinai man truputį, man atrodo, kad tokį primena ir praeitų metų nugalėtojo stilių, tokį, reiškia, tylų, aha, be jokių fejerverkų, tiesiog graži daina, mergina, basa, čia vieniam banalu, kitiem nebanalu. Jo. Bet iš karto aišku, kad Jeva, kaip ir kiekvienas Eurovizijos atlikėjas, gauna laviną kritikos. Taip, aš. Prieš tą pusfinalį, kuomet mes, kur dalyvavo Lietuva, aš parašiau savo paskyroje tokį įrašą, reiškia, Facebook'e, kad gal, nu, pabandykim bent kartą pakilti virš tos idėjos, man patinka daina ar nepatinka, jo, nes nuomonių ir skonių aišku, kad yra visokių, ir tu visiems niekada neįtiks ir nereikia visiems įtikti. Man patinka ar nepatinka Norvaišos ant scenos, man patinka ar nepatinka ten tos basos kojos ar ne, juk Eurovizija irgi yra gera plotmė arba platforma reklamuoti savo šalį. Jo. 3 minutes, o gal net daugiau, ir jau dabar per abu renginius 6 ar 7, mūsų šalies pavadinimas skaitys, daug kas turbūt neįskaitys, bet vis tiek bandys skaityti labai daug milijonų žmonių. Mūsų trispalvę matys lygiai tiek pat milijonų žmonių. Mūsų balsą, Jevos balse, ir net kalba trumpoj atkarpoj, girdės tie patys milijonai žmonių. Tai irgi čia nėra gera vieta ir puiki vieta pristatyti savo kultūrą, ir aš manau, kad jums puikiai pavyko su ta daina, su kuria jūs važiavot, nes jinai tikrai turėjo, nu kaip pasakyti, žinia apie mūsų kraštus. Jo, žinok, čia yra įdomus toks dalykas. Eurovizija vienaip ar kitaip yra reginys. Sako, kad tai yra song contest, bet tai joks song contest. Tu nori gauti kažkokio įspūdžio. Ir įvyko kažkoks labai įdomus dalykas. Nu, aš bent jau visada laikiausi nuomonės, kad tu turi šokiruoti ir tai turi būti kažko išskirtinio. Mum gal tada, kai mes išėjom į Norvegiją, mum labai gerai nepasisekė, bet žmonės mums prisimena. Man tai labai patiko. Tai tada gali būti labai daug tokių šabloninių atlikėjų, kurie praeina ir žmonės neprisimena. Mano visada tikslas buvo palikyti įspūdį. LT United puikiai pasisekė, nes paliko įspūdį. Žmonės prisimena Verką Serdiušką, nes paliko įspūdį. Žinai, prisimena tai, kas įstrigo tarp ausų, žinai, mūsų smegenyse. Problema yra tik,
atlikėjas, jis turi būti jautrus ir toj terpiai, kur yra realiai yra medija cirkus, jis turi išliukti savimi ir kažką pasakyti. Jam yra labai lengva pasimest. O Jevai atsitiko labai įdomus dalykas. Tu matėjai jos pasirodymą? Aš mačiau po to YouTube. Man kas buvo įdomu yra, kad kadangi ten jau buvo tiek daug histerijos, tiek daug ir tiek daug delegacijų bandančių palikti įspūdžio, ji per paprastumą paliko įspūdį. Va būtent, va čia buvo įdomu. Aš tai, man tai dainas meniškai per daug nepatinka. Aš jie niekada nebūčiau siuntęs Eurovizijai. Dėl to, kad mano filosofija yra palikti įspūdį. Nu, tai tiesiog. Bet aš atsiprašau, kad čia tave truputėlį pertraukiu. Bet man taip pasiseka, aš nežinau, ar čia yra mano jutimas toks ar kas. Aš kelis kartus jau esu įvardinusi iš karto Eurovizijos nugalėtojus. Aha. Tai buvo su Lorin. Jo. Ir tai buvo su Sobraliu. Jo. Aš abiejais, su Lorin aš buvau užsižiojus, nes jo. Ten irgi cirkų jokių nebuvo. Nu vieną kartą jie kilstelėjo jo. Ten, kur reikia jo. Ir taip, kaip reikia. Graži jo. Mergina, puikus vokalas ir energija. Taip. Kainai išdavė, ne? O su Sobraliu jis pradėjo dainuoti ir aš pradėjau verkti. Teisingai, ir viskas, tai jausmai irgi gali palikti. Bet čia yra palikti. Mintis, čia yra entertainmentas. Ir entertainmentas, vat, ir ko turi supras žmonės, yra apie emocinę akceleraciją ir deceleraciją. Reiškia, kad jeigu visi daro tada tas ta tyla labai gerai praeina. O jeigu visi tyliai tada vidurčia ir tada tas gerai praeina. Tai dėl to, realiai, aš vieną dalyką, kad tikrai sukritikosiu, yra tas būdas rinkti atlikėjus. Jeigu nori pasiekti tikslą laimėti Euroviziją, aš nemanau, kad yra pats geriausias būdas tai padaryti. Ypač, kai yra tokie išplėstiniai, žinai, kur po 10 kartų. Čia tu kalbėjai apie Lietuvos atranką. Lietuvos atranką konkrečiai. Pakalbėkime apie tai. Žinai, kas man visą laiką visuomet stebina, kad, aišku, mes, kaip pasakyti, nu ką mes bedarytume, mes viską žinom geriausiai. Jeigu tu žaidi futbolą ir sėdi futbolo pas mūsų aikštynė, mūsų aikštynose, tai už tave sėdi 50 ar 100, o kartais keli tūkstančiai trenerių. Jeigu vyrai žaidžia krepšinį, tai visi žaidžia geriau ir ten jie nieko negali, jeigu jie laimėjo mes, jeigu jie pralaimė, pralaimėjo jie. Ne? Dabar lygiai taip pat yra su Eurovizija. Yra daug tokių muzikos ir, kadangi man tai yra įdomu, aš esu neįvykusi muzikantė, bet aš visą gyvenimą vykusi. To... Neįvykusi. Aš vykusi, bet neįvykusi. Aš dabar mokausi dainuoti, čia kita tema. Tai viskas gerai. Tu vyksti kiekvieną kartą, kai dainuoji. Tai, žinai, aš domiuosi, muzika yra mano širdies visuomet reikalas ir visa kita, bet žinai, kas mane labai erzina, kad mūsuose yra labai daug tokių žinovų, kas gali laimėti Euroviziją ir taip turiu, nu iš kur mes žinom, jeigu būkim biedni, bet teisingi, nu ne visada mums pavyksta gerai. Jo, bet čia idėja yra, ko mes norim. Ar mes norim, kad atlikėjui būtų platforma save parodyti, toks koks jis yra. Ta, jo, būtent kad jis būtų atlikėjui. Savimi. Mm-hmm. Mes netgi kaip Inkulto, mes nebuvom savimi. Mes nenaudojam kaip savireklamos priemonė. Nes mes esam muzikantai, mes kategoriškai atsisakom groti pagal fonogramą. Taškas, mes buvom kategoriški. Eurovizijoje fonograma yra? Yra, tu negali instrumentų gyvų turėti. Ai, bet dainuoti. Jo, dainuoti, tai aišku, kad tu dainuoti. Tai mes dėl to padarėm tokį full monty, tokį žaidimą. Tai. Bet faktas tada, jeigu eina šalis su reprezentuojančiu asmenim, žinai, parodyt kažką, tai mes turėtum truputį pakeisti atrankos procesą, kur anksčiau mes renkamės dainą arba atlikėją arba idėją. Mhm. Labai fainai, kad demokratiškai ir kad būtų ko skaidresni tie procesai, nes taip. Jie ne visada būna skaidrus. Ir tada palikti pusmetį realiai paruošt, paieškot, irgi ten, kad jį pastiprinti, o ne palikti tik tai porą mėnesių trejetą. Kur jau viskas paskui vyksta kūliais, nes yra dar viešiai ryšiai. Dima Bilanas, kai laimėjo, jis važiavo tris kartus į Euroviziją apsidairyti, suprast, kaip veikia balsavimo procesai, su kuo reikia, žinai, tartis, kur reikia pirkti sim kortelės, kur nereikia, kur reikia pakalbėti su nacionalinės televizijos transluotojų ir kažkaip... Aš atsiprašau, čia yra labai įdomi vieta, man išgirdau, kad kažkas perkasim kortelės. Mes dabar turim išeiti į trumpą pertraukėlę ir grįšim ir pakalbėsim apie tos eurovizinius užkulisius. Penktadienio uoga. My šita daina, beje, yra skirta dainavimui. Skirta dainavimui. Gali man jie duoti kaip nors? Jo, žiūrėk, pradžioj reikia daryti listen, tiesiog klausyti. I hear rolling waves. Labai aukštai man. Pounding in my head. Pounding in my head. Pounding in my head.
per aukštai. Žemai, žemai. Pounding in my eye, rolling waves, pounding in my head. O, žiūrėk, kokį intervalą gerą paėmė. Pounding in my head, pounding in my head. Ir kaip tik aš noriu ją pristatyti prieš šokių šventę. Aha. Ir daryti tokių kolektyvinių dainavimų, tokių grupelių. Pasirodo, kad va šita realiai yra pastatyti ant sutartinės pagrindų. Uh-huh. Mes irgi ten keliavom po skirtingų žmonių, kurie labai to domisi. Ir ta frazė, ta... Ai, atsiprašau, posmas yra. Sing a song for me from long ago. O šitą frazę paimti iš sutartinės. Ir tada gaunasi, kad kai žmonės pradeda dainuoti, jis turi kažkokį hipnotinį poveikį. Tai būtent, nes sutartinės tokį turi. Aš tai, jas labai pas, myliu. Pas mus visus muzikoje yra, kai ir Lietuvoje yra ta muzikinė tradicija. Ir labai džiugiuosi, kad būtent bus dainų šventė, kur būtent žmonės gali pajausti unikalų reginį, bet reginys, nereginys, potyrį, taip, kur sueina tūkstančiai žmonių ir dainuoja vienu balsu. Kartu. Aš labai tikiu, aš bent jau, žinai, dabar labai daug užsiminėjau su seminariais, kur aš raginu žmonės įsitraukti procesus ir ten mes tai darom. Oi, mes su muzika. Jo, bet aš tiesiog, bet mes tai darom su muzika, o kas labai gražu su ta muzika yra, kad ji turi gydomųjų savybių, skatinančiųjų savybių ir vienybės leidžia žmonės jūs kaip nieką kitą. Taip, yra labai graži tradicija, to himno kartu gėdojimas ir visa kita. Jo. Taip, mes jau tai bandom ir kuo daugiau muzikos, to geriau. Pabaigiam tokių intriguojančių momentų, kur pirkti per Euroviziją SMS kortelės atlikėjui. SMS kortelė. Jo, tai yra mobiliojo ryšio kortelės. Jo, aš tikiu SMS kortelė. SIM kortelė. SIM kortelė, teisingai. Tai SIM kortelės, kas čia dabar per juodi reikaliukai? Nieko, kad balsavimų procesas jis yra toks keistas. Mes tada, kai dalyvavom 2010 metais, mes labai nukentėjom, nes buvo įvesta komisija. Ir kai yra įvesta komisija, tai, žinai, realiai sėdi žmonės nacionaliniam transliuotojo patalpos ir sprendžia, vat, patiko, nepatiko. Mhm. Mes labai dėl šito nukentėjom, nes mūsų daina buvo irgi tokie prieštaringai vertinama dėl turinio, žinai, turėjo truputį tokį antisovietinio tokio. Politinio reikalo, jo, taip. Bet apskritai, bet kur, vat, aš irgi vat, labai galvoju, kad netgi mūsų lygmenį, Lietuvos lygmenį, jeigu mes jau siunčiam kažką atstovaut, mes sakom, mes to duodame stafetę, mes tau įteikiam įgaliojimus, mes tavim tikim. Tas žmogus turėtų būti išrinktas visiškai, visiškai skaidriai. O nedaryti iš jų cirko, tikrai įsiaiškint, kokių yra irgi srovių interesų. O ką reiškia skaidriai? Tu netiki Lietuvos skaidrumų rinkimo, ar kaip? Aš žinok, manau, galėtų būti skaidriau, vat aš realiai tai pasakyčiau. Mhm. Galėtų būti skaidriau. Ypač, kai muzikos industrijai daug dirba tie patys žmonės. Žinai, kas telikė, kas ta, kas komisijoje sėdi, turi santykį su atlikėju arba su kitu atlikėju. Ir dar, kai iš to yra biškį daromas cirkas, tada yra viskas, nu, aš manyčiau, kad ta procesų A turėtų būti 100% skaidrus ir jis turėtų būti toks, kur realiai įgalina atlikėją padaryti darbą. Ir tada po to, žinai, kad būtų 3, 4, 5, 6 mėnesiai, kur visi palaiko, skirsto resursus ir padeda tam žmogui geriausiai atstovauti Lietuvą. Gerai, aš sutinku su tavim, kad tuose konkursuose turbūt, kad atlikėjas, ko gero, neturėtų, jis parodo ir taip save per savo atlikimą, per savo galimybes, per tai, kaip jis elgiasi, žiūri, juda scenoje ir kaip jisai kontekste ir taip toliau. Bet vis dėlto, ko gero, yra smagu, kad atstovauji Lietuvą, atstovauji savo šalį. Tikrai taip. Pasvajokim, tu buvai Eurovizijoje ir ten, ir čia dalyvavai atrankose. Jeigu tu organizuotum pats tokį renginį, kaip tu... Ką tu keistum dabartiniam formate, kuris yra pasaulyje? Žinok, labai sudėtinga, nes tai nėra mano kompetencija. Mhm. Žinai, manau, kad šiaip realiai Eurovizija yra superinis dalykas. Bet, kaip ir minėjau, Eurovizija yra tai, ką pasidaro žmonės iš jo. Gėjų bendruomenė pasiėmė tą renginį kaip savo vienas pagrindinių metų įvykių ir tai yra fainai. Aš manau, kad irgi transliuotojams tas yra labai svarbu, nes yra pats didžiausias įvykis, apart, man atrodo, UEFOS ar FIFOS kažkokių, žinai, tokių. Jo, jinai yra nesveikai žiūrima visam pasauliu. Taip. Tai Eurovizija yra didesnė už mus visus ir už atskiras organizacijas, tai tada klausimas yra, kur kiekvienas randa savo interpretaciją joje kažką veikti. Mhm. Aš asmeniškai labai džiaugiuosi, kad
tai yra vieta, kur mes galim, grubiai tariant, šaukeisinti, save parodyti ir konkuruoti sveikai su kitom Europos valstybėm. Man tas patinka. Man tikrai idėja patinka, bet labai pasigendu turiniu. O ką tu norėjai pasakyti? Kodėl? Koks yra turinys? Kokia yra žinutė? Ir man patiktų daugiau pamatyti tokių variantų. Aš... Kai tauta lėgrį, visiškai sutinku. Gerai, kai mes susipažinom... Fainat, aš nedurnat. Šiaip iš tikrųjų, aš dabar žiūriu, klausau ir galvoju, nu, kokybiškas gavaisi vis dėlto. Tiek visur tai? Buvai, visur prieš, augai. Prieš 20 metų taip netrodė. Kolumbijoje buvai, siautėjai ir dūkai, ir viską ir vis tiek kokybiškas. Žmona padėjo. Jo, mes kai susipažinom ten, kai vykdom visokių gerų ir negerų dalykų, aš atsimenu, kaip tu man sakei, aš atsiprašau, man nuostabiai patinka tavo lietuvių kalba ir aš iš vis labai džiaugiuosi, kai žmonės taip ją gražiai kalba, o dar tikiuosi neužsigausiu, turi tokį labai skanų akcentą, yes. Kuris man labai žavus ir išraiškingas. Ir kažkada, kai mes susipažinom, sakyk, kad Agne, nerūkyk, cigaretės kankinė tavo stygas. Aš šitą atsimenu iki šiol ir tu visiškai esi teisus, rūkyti nereikia, nes iš tikrųjų tai kankina mūsų stygas, bet aš perfrazuosiu dabar klausimą iš cituodama tave patį, kas tu esi visuomenės veikėjas, man labai patinka tavo muzikalūs projektai, man labai patinka, kaip tu telki bendruomenę per meną, nes menas tikrai išgelbės pasaulį, čia ne pirmą kartą tai sakau savo laidose, bet aš tuo nuoširdžiai tikiu, ne grožis, o menas. Bet menas, kiti vertus, irgi yra grožis. Ne, nors ne visada. Tai tu man pasakyk, kas kankina tavo stygas šiandien Lietuvoje? Apie ką tu nori garsiai kalbėti? O yra labai daug tokių temų. Viena, kur mes kalbėjom trupučiuką apie diskusijos kultūrą Lietuvoje. Man irgi viena iš tų temų yra operacinės sistemos atnaujinimo, kad žmonės truputį suprastų, kad realybė jie kūrė tarp ausų ir tai yra psichologinis dalykas. Bet gal dar labiau norėčiau aš pakalbėti apie dvigubą pilietybę arba pilietybės išsaugojimo ir artėjantį referendumą, nes man labai rūpi šitą temą. Labai gerai ir labai mes čia gerai rimtai baigėm, nes dabar turim rimtą pertraukėlę žinių radijoje. Dabar yra žinios ir likite su mumis, grįžkite į penktą Uoga į pokalbį kartu su Jurgiu Didžiuliu Valencija. Man labai patiko ta pavardė. Ir mes kalbėsimės apie labai svarbius dalykus, apie dvigubą pilietybę. Penktadienio uoga. Sveiki sugrįžę į žinių radiją, aš tikiuosi niekur nebuvote išėję, čia penktadienio uoga, Agnė Grigaliūnienė ir mūsų, aš nepameluosiu, turbūt jį myli tiek lietuviai, tiek kaip mes mėgstam vadinti išeivijos lietuviai ir tiek absoliučiai visi lietuviai pasaulyje. Tai Jurgis Pranas Didžiulis Valencija, be viso to, kad atlikėjas, dainų ir muzikos autoris, produceris, visuomenės veikėjas ir galėčiau vardinti tėtis, nuostabus vyras, kiek aš žinau. Man irgi taip atrodo. Bet dar ir politikos mokslų, reiškia, krimtas žmogus ir pabaigęs toks mokslus. Ir dar tik sužinau, kad ir verslo magistrą turintis, jo, ar ne? Tai pradėjom kalbėti labai, man atrodo, opia tema, apie kurią per mažai yra iš tikrųjų kalbama Lietuvoje. Ir pasitarkim, kodėl per mažai kalbama. Tai dviguba pilietybė. Lietuviai esam migruojanti tauta. Žinai, mes keliaujam iš Lietuvos jau seniausiai. Ir Vytautas, ir Gediminas suprato, kad mum geopolitiškai užsidaryti savo trobui nėra geras ėjimas. Mes kviečiam žmonės, mes bendraujam su žmonėmis ir labai daug iš mūsų yra užsienį. Kai kurie skaičiai sako, kad yra milijonas lietuviai gyvenančių užsienį. Aš galiu pasakyti, kad žmonių laikančių save lietuvių užsienį yra gerokai daugiau. Gali būti ir du, gal ir... Ir šitie žmonės yra žmonės, kurie, aš sakyčiau, kad ištikimi patriotai, myli Lietuvą, kuria Lietuvą užsienį. Ir kuo jie ne mūsų jie žmonės. Jie laiko save lietuviais, tai. Yra tokių bepročių kaip mano seneliai, kurie man netgi vaikus ir anukus augina kaip lietuviais. Tai klausimas yra, ar mes norim, kad tie žmonės palaikytų glaudesnį ryšį su mūsų valstybe, nes dabar po Brexito ypač Anglijos lietuviam labai gresia klausimas dėl pilietybės. Ir mes kalbam ne tiek apie dvigubą pilietybę, mes kalbam daugiau apie pilietybės išsaugojimas. Žmonės, kur yra gimę lietuviai, kad jie
išlaikytų ir turėtų, niekas netimtų iš jų tą teisę būti lietuviais. Ir būti ginami Lietuvos valstybės taip pat, taip pasaulyje? Būti ginami, iš esmės, vat, su valstybės santykis yra pareigų, teisių toks sanduris. Mhm. Tu man kažko duodi, aš tau atgal. Tie žmonės vis tiek visada save laikys lietuviais. Bet čia yra realiai ant popieriaus lapo, kur tie žmonės galėtų lengviau sugrįžti, kur tie žmonės galėtų gal, aš nežinau, lengviau įsteigti kažkokius verslus. Lengviau padėti savo likusiem giminiečiams, lengviau keliauti čia ir taip toliau. Taip, tai yra labai, labai svarbus klausimas. Ypač šiuolaikiniam kontekste, kur mes matom, kad ir žmonės toliau emigruoja iš Lietuvos, kai mes matom, kad pasaulis yra be sienų, kad yra, gali būti žmonės, kurie gyvena kažkur svetur, bet turi savo verslus čia, arba kurie daug keliauja. Ir Lietuva turi biškį sureaguoti tas aplinkybės ir mes turim sutvarkyti reikalus su tais žmonėmis. Yra labai daug liūdnų istorijų, kaip Amerikos lietuviai turi atsisakyti pilietybės Lietuvos, išsižadėti. Kodėl? Dėl to, kad kitaip negausi amerikietiškos. Ir labai daug kas sako, kaip čia gali išsižadėti Lietuvos, bet jeigu tu ten gyveni, jeigu tavo vaikai ten auga, jeigu tu nori irgi pilnavertiškai ten gyvent, nu žodžiu, tai yra sunki tema. Be abejonės, bet kaip tau atrodo, tu minėjai, ir mes visi žinome, kad artėja referendumas, kuris bus, įvyks... Turėtų įvykti per prezidento rinkimus, čia bus lygiai po metų beveik. Ir problema yra, kad mes nesam pasiruošę. Aš labai džiaugiuosi, kad valdančioji koalicija mano, kad šitas klausimas yra prioritetinis, visos partijos irgi to pritaria. Bet mes dar kol kas neturim formuluoti, kaip tik šiandien buvau Seime, darbo grupė ir mes ruošiam formuluotis, bet netgi to neužteks, nes po to reikia informuoti žmonės, reikia kalbėti ir su lietuvaičiais, kurie gyvena kaimuose ir atitolo vietose ar žmonės, kurie galvoja, kad jiem tai nerūpi. Nes referendumui reikia, kad daugiau negu pusė visos tautos balsuotų už. Kad o tai įvyktų. Tokių atvejų buvo tik tai vienas per Europos Sąjungos rinkimus, kurį mes išpešėm tik tai per, kaip sakoma, per plauką. Aha, bet tu man pasakyk, gerai, kodėl mes nekalbam? Kas, gal kažkas... Nu, čia gerai, sąmokslo teorija. Gal valdžia kažko bijo, gal nenori tos dvigubos pilietybės? Žinau, nemanau, kad tiesiog nežinau, žinai kaip man būdavo mokykloj ir tu turi išlaikyti egzaminą ir tu galvoji viską padarysi iš vakarėse. Mm-hmm. Ir tu nesiruošinčiau. Ir visiems, visi. Jo, vėliau, kitais metais, čia toli. Ir problema yra, kad nebus lengva. Nu gerai, bet per referendumą tu nepasakysi šuo suvalgenamų darbus, nes čia yra ne egzaminas ir ne matematikos ir kontrolinis. Kokios, žiūrėk, galimybės ir pasekmės. Pasekmės yra tokios, kad jeigu žmonės neigiamai balsuoja, ar dar blogiau, tiesiog nesusirenka pakankamai žmonių, kad ratifikuoti tą referendumą, taip, kad neužskaityti. Tai tada gaunasi, kad mes sau ir išoriai siunčiam tokį žinutę, kad ne, mes kaip lietuviai, mes tiesiog... Mum nerūpi išorė, mum ir išeivijos lietuviai nerūpi ir mes čia daugiau į save žiūrim, kai galvojam apie ateitį. Uh-huh. O kitas yra daugiau toks žvilgsnis į užsienį. Yra Lietuva ne tik tai kaip valstybė, bet kaip globalia bendruomenė be sienų, kurioje tu gali jaustis dar... Bet aš tau pasakysiu dabar, aš labai atsiprašau, aš pertraukiu. Uh-huh. Nu, mūsų visą laiką gazina, visi išvažiuoja, visi palieka. Man atrodo, važiavimas dirbti į užsienį, keliavimas, mokytis yra normalus procesas, tikrai, nes pasaulis mums po daug dešimtmečių toj baisių SSRS buvo uždarytas nuo mūsų. Mes buvom po geležinę uždangą. Aš pati praktiškai to nepamenu, bet ir tai mane dar aš atsimenu kažkokių baisių atsiminimų iš savo tokios labai žalios vaikystės. Tai aš įsivaizduoju, kad žmonėm tiesiog yra normalu keliauti ir paskui sugrįžti į šalį savo su normale pasaulinė patirtim. Tai yra puiku. Aš tai tikrai, aš pritariu. O čia šukauja, kad žmonės išvažiuoja, kalba miršta ir visa kita. Bet tame momentas, aš turiu tokį draugę garbės konsulę Lietuvos Pensilvanijos valstijai. Ir jis sako, kad, man sako taip, įsivaizduok dabar Lietuvos emigraciją kaip mainų programą. Žmonės išvažiavo ir be pinigų nemokamai išvažiavo, įsivaizduok. Mhm. O jeigu, bet tai yra žmonės, kurie nori palaikyti ryšį, kurie kartais grįžta, kurie investuoja pinigus, kurie sako, kuria Lietuvą. Tai jeigu valstybė mano, kad jie yra vertingi ir gali būti Lietuvos dalimi, tai to reikia nepaleisti, pabūtent. Ir išlaikykit. Tu teisus esi, kad metai pati dirbu komunikacijoje ir metai tokiam dalykui iškomunikuoti ir diskusijai pagimdyti,
yra labai nedidelis laiko tarpas. Su, nu, dar sulik tuo, kad dar, kaip suprantu, nesame pasiruošę tam, ar ne? Tai, net, tai ne nes reikia, kad visi apie tai kalbėtų. Ir išlenda tokių, žinai, tokių, kur yra neracionalių argumentų. Yra racionalių argumentų. Tarkim, apalauko, kaip su mokesčiais, kaip su karo prievolė, kaip su kitais techniniais aspektais. Jie geri yra argumentai. Ir jos reikia apgalvoti. Jo, o kaip tarkim, dėl saugumo su Rusija, žinai, vat, irgi, o, čia geras klausimas. Bet yra tokių, kur jau jauti, kad žmonės iš principo sako, o palauk, o čia tada kaip daugia patystė, tai ką, mes dabar musulmoniška valstybė būsim? O tada palauk. Nu, gyvenime, tai, man neateitų tokia mintis į galvą. Bet žinok, būna, nes provincijos ir irgi, nu, yra žmonės, kurie taip masto, arba būna taip, tai palauk, tai tada, jeigu tu myli vieną valstybę, kaip gali kitą valstybę mylėti? O už kokią kovotum? Ar jeigu reiktų kariauti, vat, už kokią kariautum? Ir tada jauti, kad kažkur yra žmonės, kurie turi jau kažkokią nuomonę, emocinę nuomonę. Neracionalią. O su jais reikia pakalbėti. Bet reikia žmonės parodyti, nėra pavyzdžiui. Racionalus. Ar tu galvoji, kad jie racionalus? Nėra. Mūsų visa ekonomika yra pagrįstant melo, kad mes racionalus. Mes neracionalus, mes emocionalus. Visiškai. Aš man tai iš vis labai tinka. Aš iš vis pilna kontroversijų, bet skirtingai nuo kitų, aš pradėjau to nebeslėpti. Nes ne. Aš mokausi atsakyti savo į daug klausimų. Gerai. Ką tu galvoji apie Lietuvą? Nes čia mes jau pradėjom apie tai, kad reikia diskusijos įvairiais klausimais Lietuvoje. Kaip tu atrodo, kodėl mes čia nuolatos ties kiekvienu klausimu šitaip konfliktuojam? Yra dešinieji ar kairieji, yra dešinieji liberalai, kurie kalasi tarpusavį ir abiejų jų nuomonės tarsi yra vienatinės ir neginčiajamos. Kaip tau atrodo, kas čia mums yra? Aš manau, kad yra čia dvi problemas. Pirma yra tai, kad pas mus yra daug pykčio. Ir mes jo neišsprendžiam. Ir tada pyktis gaunasi garbinamas dalykas. Bullying, kur tu kažką aiškini arba pažemini naglai, kad tipo čia jėga, čia gerai. Nes tipo yra pas mus viduj tų išsleptų emocijų kažkokių. Apie tai reiktų labai pakalbėti. Kitas dalykas yra, kad aš manau, kad tai tiesiog yra geras entertainmentas. Yra labai faina, kai du žmonės ateina į bokso ringą ir jie draskosi. Ir arba kai vienas gauna. Tu kraujai taškos. Jo, va. Facebookas, tarp kitko, algoritmas yra pastatytas taip, kad jis labiau pozicionuoja pyktį ir agresiją negu meilę. Aš sakau, ko pas metu followerių labai lėtai auga. Ne, bet čia yra tiesa, nes jeigu tu tada užkuri diskusiją, tu ant kažko varai, tai tada tu gauni srautą, tu gauni interakcionas, algoritmas tada sako, čia yra vertas dėmesio. O jeigu tu rašai kažkas, kas yra, tarkim, protų pagrįsta arba kaip tik, vat vienyje nuomonės. Tai, arba kviečia ramiai diskusijai ir mandagiai. Ne, jo, ne, tu nesėdėsi prie telefonų, nu vis tiek, Facebooko tikslas yra, kad tu sėdėtum, kad jie tau parduotų reklamos. O jeigu tu piktas įsisiutęs ir visi ten, nu kaip čia gali būt kas. Tai va taip tas veikia, bet čia, sakau, ir televizijoje yra tas pats, ir žiniasklaidų irgi mes turėjom tą patį ir anksčiau. Tai manau, kad čia yra dviejų dalykų. Pirmas yra, kad žmonės turi suprast, kad tai yra tiesiog neskoninga, kad yra kitas būdas kalbėti, jau suprast, kaip mes rečiau naudojam tokių prekių, kur mes suprantam, mums šitas netinka, šitas entertainmentas man negeras, man šitas maistas ne feng shui, nežinau, tiesiog atsisakom, sakom, ne. Bet dar svarbiau yra pradėti suvokti, kad mūsų gerovė, kaip visuomenė, priklauso nuo psichologinės gerovės. Nuo to, kad aš galėčiau sakyti, klausyk, aš ne kaip jaučiuosi šiandien, ar aš galiu su tavim pakalbėti, klausyk, aš turiu situaciją ir aš jaučiuosi piktas, ar aš galiu su kažkuo pakalbėti, žinai, pas mus tai yra silpnybės ženklas. Žinai, tu esi visiškai teisus, aš vakar buvau tokioj moterų lyderystės konferencijoje, go forward, ir esu labai pakilėta šiandien, ir dėl to net vilkiu suknelę, nes noriu ir dirbti, bet ir vilkėti suknelę. Ir ten buvo iš kelių moterų, kurios kalbėjosi ir sakė, kad, žinai, mum visur brukama yra being confident, kaip reiškia pasitikėti savim, bet tai nėra svarbiausias dalykas. Svarbiausias dalykas yra atvirumas, nuoširdumas, ir raktas iš tikrųjų tokia ir savęs, ir visuomenės laisvė yra buvimas savimi. Jo. Ir mes apie tą buvimą savimi būtinai su tavim pakalbėsim, dabar yra trumpa pertraukėlė, likite su penktadienio uoga, nes dar tikrai nėra viskas. Penktadienio uoga.
tuo pačiu ritmu mes negalim nustoti šnekėtis ir kalbamės apie, su Jurgiu apie tai, kad aš pagyriau Jurgį, sakiau, kad tu labai fainai čia pasisakai ir ko gero tu taip darai dėl to ir dėl to, kad tu, pradėkim, nu, ne, ne taip, tavyje teka aistra. Tavyje tepa ne kraujas. Aš žinau šitą puikiai ir va taip yra ir taškas. Žinai, jeigu kalbant apie mūsų, jau pradėjome truputėlį apie tai kalbėti, tai apie tos mūsų skirtybės lietuvių tu gali pasakyti puikiai, nes toje eistroje yra ir lietuviškos dalies, ir nelietuviškos, ir pasaulio, ir gal net kažkur užsilikė ir kažkokio tai glūdaus kaimo, ką žinia ten mūsų ta istorija, ar ne, kaip eina. Tas mūsų DNA, man labai patinka tavo projektas From Spectate to Participate. Jo. Truputį papasakot jo tikslus, kodėl tu tai darai? Jeigu truputį paimti, tarkim, aistros temą, tai man aš tikiu, kad aistra yra resursas neišnaudotas. Ir pas mane buvo labai seniai, jau kad muzika man patinka, bet aš nerealizuoju save, man kažko trūksta. Man atsistojant groti žmonėm, jos smagint, man neužtenka. Ir po to, kai aš baigiau verslo vadybos mokslus, aš supratau, kad palauk, jeigu tu pradėk kvestionuot prielaidas, ir realiai užsiimti, kas vadinamas disruptive thinking, kur tu disruptive thinking yra, kai tu įvedi į rinką naują prekį, kuri pakeičia žmonių poreikius. Okay. Mm-hmm. Nu, tarkim, iPhone'as arba Skype'as ateina ir tipo, palauk, mes galėjom ir taip. Tai disruptive yra kvestionuoti visas tas prielaidas. Tai aš pradėjau kvestionuoti prielaidas apie muziką. Ar aš dabar turiu privalau jum pagroti dainą ir tada tai turi būti 3 minutės ir jūs turite apsiverkti ir po to man paplot. Ar aš galiu naudoti tai kaip foną ar pavyzdį pasakyti kažkokią emociją. Ar aš galiu tai ir aš galiu kalbėti, aš galiu, žinai, manipuliuoti būtų ne tas žodis, nes manipuliacija yra, tarkim, blogas dalykas, bet realiai paveikti. Jo, tikrai taip. Paveikti emocinę erdvę, bet irgi įgalinti žmonės suprasti, kad jie irgi gali kvestionuoti tas prielaidas ir daug ko padaryti. Gavosi, kad aš pradėjau maišyti muziką su tokiais užsiemimais. Tai yra jau nebe koncertai, tai yra lyg ir seminarai, bet ne. Tai From Spectate to Participate. Dalykai, nuo yra, žiūrėjimo iki dalyvavimo. Yra užsiemimas muzikinis, kuris visų pirma pakeičia tavo požiūrį į bendruomeninius reiškinius, į save ir į emocijų galią. Tai man tas patinka, tai tada realiai, nes, nu, tarkim, jeigu aš turėčiau kartais dirbu su vaikais, tai su vaikais dirbti yra be galo sudėtinga, bet jeigu turi muziką ir tada tu kali mintis ir po to truputį muzikos, jie tada įsivažiuoja ir jie turi daugiau įkvėpimo. O tarkim, su verslo žmonės, kai jie turi kurti komandas, kažką susikalbėti, o tu, pasakai, klausyk, tu dainuok. Ir žmogus, kuris turi traumą dėl to, kad kažkas vaikystėje jam sakė, tu negali dainuoti, jis pradeda dainuoti visų kitų kolegų palaikymo dėka. Tas žmogus patiria kažko transformacinio. Ir tai suburia bendruomenę, tai gali suburti verslo bendruomenę, tai gali suburti komandą, vaikus, ką nori. Tai yra, žinok, veikia, aš jį, kas yra keista, kad aš jį parduodu daug kur. Ir tai, aš žinau, tai veikia. Bandžiau ne kartą, mes darėme tai savo klientam ir tai buvo nuostabus renginys kiekvieną kartą. Ačiū labai tau. Pradėjai kalbėti apie vaikus. Kaip, aha, dabar turiu pasakyti, čia Wikipedijoje paskaičiau, kad, nu, ir žinau, aišku, Pranas, Emilijus, Antanas, Algimantas ir Gaja, po vilnių, pavogėt mano Gaja vardą, Marija. Vieną iš mylimiausių, Gaja Marija. Pataisykit Wikipediją, nes Gaja yra tik tai Wikipedijoje be Marijos, o Antano Algimanto nėra metų gimimo, tai greitai ten reikia kažką pasitaisyti. Sutuoktinė Erika Jennings. Kaip, FYI visiem. Jo. Tai kaip jums sekasi? Ir žinai ką, vat, pradėjai sakyti dirbti su vaikais, turbūt, nu kaip pasakyti, išmintis sako, kad reikia dirbti su vaikais, reikia klausytis vaikų, reikia įkvėpti vaikus ir įsikvėpti jų nuostabumo patiems. Aš dabar čia neseniai paklausiau, kadangi Jonytė dabar labai mėgsta miegoti ant žemės, nes svečiuojasi mano sesuo namuose ir sakiau šiandien per pusryčius, per čia kažkurią dieną, sakiau, kur miegojai šiandien, jis sakė, žemėj. Tai tokie atsakymai tikrai įkvėpia visai dieną ir mes šypsomės. Kaip tave įkvėpia tavo vaikai? Kas yra tau tėvystė? Aš tai vis tiek tikiu, kad žmogus yra ne individas su savo šeimos trajektorija. Tu gauni iš didukų, iš tėvų vertybės, kodus visuomeninius ir tada tu tam tikrų momentų asimiliuoji ir tu tampi žmogum ir tada tu supranti, kad irgi turėdamos vaikus, tu tesi trajektoriją savo šeimos. Tu esi kaip šeimos vaga, žinai. Tu tiesiog vienas stotelė. Tekmė. Tai vat, man su šeima yra tai, kad aš labai džiaugiuosi ir aš nežinau, kaip pasakyti, man dabar aš nesivaizduoju gyvenimo be vaikų.
Yra toks keistas dalykas. Ir aš žinau, kad žmonės dabar labai yra raginimai būti individualistais. Mano mašina, mano rūbai, mano kelionės, mano išvaizda, mano Instagramų profilis. O kai pradedi gyventi šeimoj, atsitinka įdomus dalykas, tu supranti, kad tų aplinkinių laimė yra tokia svarbi kaip tavo paties. O kai tu pasimeti ir nežinai, kas tave daro laimingu, tai visada gali pasitelkti jų laimę. Ir tas jau tu duodi tokį stabilumą emocinį. Tai aš labai džiaugiuosi, aš tą turiu. Aš sakau, aš labai dažnai sakau, žinai, kai darau vedu verslo mokymus, ypač jauniem vaikam, kuriam to labai reikia. Tai tada kažkas, tai ar tu turtingas? Ar sakau, vaikeli, tikslas nėra būti turtingu. Aš nesu tarp 10 turtingiausių lietuvių. Bet tarp 10 laimingiausių galėčiau būti. O šitą tu man pasakyk, ko tu myli, Erika? Kartais. Atsiprašau, per garsiai juokiuosi, tai tikrai. Ne, yra keista, kuo arčiau gyveni, kuo ilgiau, tai... Kuo arčiau gyveni yra labai gražus, aš nežinau, ar tu taip norėjai pasakyti, ar tau taip vėl gražiai kolumbietiškai gavusi, lietuviškai kolumbietiškai, bet kuo arčiau gyventi yra, Simonai, mes irgi gyvenam kuo arčiau. Taip, glaudžiai, taip. Tai kartais nebivertini tai, ko turi. Tai yra įdomus, yra toks klausimas, už ką myli ir kodėl myli. Tai kodėl, tai tu myli savaime. Nu, tarkim, tėvus, ar tu taip yra, negali paaiškinti, kodėl. Bet už ką, tai tada yra smulkmenas. Tai tarkim, jau po 12 metų santokos, tai tada tie už ką, arba kai nėra to už ką, tai truputį pyksti. Ir gaunasi tokia trintis, bet tai yra normalu. Aš tai netikėjau, kad mes 12 metų. Nu, tik, kaip nesakyti, nesitikėjau. Yra taip, kad jau pabūnė kartu taip ilgai, kad kartais pasižiūri žmogui sakyti, klausyk, žiūrėk, kaip laikas prabėgo. Bet aš pasakysiu vieną dalyką čia. Taip. Svarbiausia ten yra meilė be jokios abejonės, bet dar svarbiau yra turėti draugą. Su kuria tu gali pasikalbėti, su kuria tu gali augti kartu. Ir aš manau, kad mes dėl to ir esam kartu, nes ir Erika yra įsivyščius, yra evoliucionavus kaip dainininkė, kaip žmogų, taip, kaip tikrai. Asmenį. Taip. Ir aš jaučiu, kad aš irgi jos dėka esu dabar geresnis Jurgis negu anksčiau. Vieš, patė Dieve, dabar klauso moteris ir iš proto eina. Klausyk, paskutinis klausimas. Aš čia, kadangi mūsų laida yra apie viską, lygiai taip pat ir apie savaitgalį. Ką veiksi savaitgalį? Aš, pavyzdžiui, kažkaip labai džiaugiuosi, kad vis daugiau menas užvaldo įvairias rytis. Ir, pavyzdžiui, vat, aš rytoj su į puikią parodą, kurią noriu pareklamuoti mūsų klausytojams. Tai salone Kukla Beauty Box bus išeksponuoti labai įdomi paroda. Menininkės, oi, dabar labai dabar pagalvojau, ar Eglės Ridikaitės. Paroda, reiškias, į niekada paroda apie niekada nesenstančius aksesuarus, tai įdomiai. Kukla išeksponuos mūsų moteriškas senasias sengalvėlių bobūlių skarelės. Tai aš eisiu su moterim džiaugtis ten ir žiūrėti tų skarelių ir džiaugtis meninė bendruomenė, meno bendruomenė ir pačia Eglė Ridikaitė. O ką tu veiksi rytoj? Pasakyk irgi, ką nors tokį intelektualus, kad mes abudu parodytumėm žiauriai intelektualus ir jau čia džiaugiamės. Aš regbio varžybas vaikų. Visiškai nepataikiai. Gerai. Ir pabaigsiu dainą vieną, tipo, kurią dabar rašau. O regbis yra Lietuvoje žaidžiamas žaidimas? Jo. Mano vaikai išsikrėtė dėl to, kad Airijoje puikiai sekasi su regbiu, yra lyga geležinio vilko. Ne lyga, komanda. Čia Vilniaus. Ir vaikams žiauriai patinka. Nu, ačiū visiems aktyvistam, kad Lietuvoje yra ką veikti ir Vilniuje, ką žaidžia regbį, aš va pas stilistą Kęstutį Rimdžių į svečius. Būkit aktyvus lietuviai, būkit aktyvus Eurovizijoje ryt. Palinkėkime mūsų Jevai didžiausios sėkmės atstovauti šalį ir kad balsas jai nesudrebėtų ir kad viskas būtų su mumis gerai. Su jumis buvo penktadienio uoga. Mūsų visų mylimas Jurgis Didžiulis, kuris vat gros paskutinius akordus, o aš galėsiu su jumis atsisveikinti. Jums buvo Agnė Grigaliūnienė ir mūsų laidą, kaip visada, galite ir pasižiūrėti mūsų puslapyje žiniuradijas.lt. Gero savaitgalio! Penktadienio uoga.